Ką reiškia aš esu gamtos dalelė? Ką reiškia gamtos dalelė? Ajurveda teigia, kad visa kūrinyje yra sudaryta iš 5 elementų. Tai ugnis, žemė, vanduo, oras ir eteris. Ir mūsų kūnas, mes nesame jokie pasaulio bambus, mes nesame jokie išminčiai. Mes esame tai, kas yra gamtoje. Mūsų protuose yra ne mano individuali kažkokia tai teorija. Jeigu jinai tokia ir yra, tai jinai labai laikinai, tuoj pat išnyksta iš mūsų galvos. Visi šio laikiniai mokslai, kurie tik taip porašimtmečių siekia, taip pat yra laikini ir keičiasi. Jeigu, kaip man vienas mokslininkas pasakė, kad, nu, aišku, nauja tai yra atrasta sena, bet dabar didžiausiai atradimai yra tie, kurie būtent nueina į giluminius šaltinius, būtent senovės išmintys, senovės traktatus. Na ir žinoma, vedus, mes irgi naujiems turbūt nežinoma, kad mes turime vedų plakatų, 120 vedų plakatų, kuriuose yra užfiksuota. Ta mano viena frazė, kad vedus tai yra pirminis, rašytinis, žmonijai žinomas žinių šaltinis. Tuose plakatuose yra užfiksuoti visi šio laikiniai mokslai, jų teiginiai, teoremos ir Pitagoro ir Newtono, ten yra viskas. Kaip šitos teoremos ir taisyklės yra užrašytos vedų įvairiuose kūriniuose. Tai vienas mokslo akademijos žmogus turi šitos plakatus, o visą kitą mes norime išversti, paskleisti visai visuomeniai, tik po to jau atiduoti jų ten naršymui. Ir tik maža dalelė šitos išminties, ir veda kaip medicina, dabar vat mums prieinama, mes apie ją kalbame visi, negilinamės. Taigi šitie 5 elementai, iš kurių sudaryta visa kūrinyje, ugnis, žemė, vanduo, oras ir eteris, taip pat yra mūsų kūne, nes mes esame gamtos dalelė, labai paprasta. Taigi, reiškia, mes gimstame kaip kombinacija šitų 5 elementų. Kalbėsime vėliau, kaip gyvybė atsiranda, kaip jinai užsimesga ir kaip ateina gyvybė. Tačiau dabar tiesiog reikėtų įsivaizduoti, kaip šitie elementai tarsi sušoka į mano kūno formą, ar ne, gyvybė atsiunčia mums dievulis. Ir tada aš egzistuoju. Kai aš mirsiu, kaip sako lietuviška taisyklė, vėlgi, ką reikėtų į namų darbą įrašyti, dulkė buvai, dulkė pavirsi. Tai yra praktiškai 5 dulkėm buvai, 5 dulkėm pavirsi. 5 elementai, kaip 5 dulkės, iš kurių tavo kūnas sudarytas, ir po tavo mirties, kai pasišalint siela, tu vėl pavirsi iš tos 5 dulkės. Tai tokio, tai va štai tas požiūris, kad aš esu gamtos dalelė ir pasitvirtina. Tik tai nuo, tai vadinama arba kūno konstitucija, galima sakyti, arba kūno tipas. Jūs jau po truputį išmoksite ir sanskrito terminų, nebijokite jūs jų, jie tikrai nėra sudėtingi. Tai yra sanskrito kalbų, ajurvedoje naudojama, tai yra doša, tai yra kūno doša. Jūs jau girdėjote iš Maksimo Volodino apie tai, jisai jums pateikė truputėlį kitaip, kaip modulius, jis pavadino. Na, jūs žinote, kad yra prigimtinė kūno konstitucija ir dabartinė, kur jūs turite anketas ir visi jas užsipildysite arba užsipildėte ir nusistatėte savo kūno konstituciją, tai yra dabartinė, ar ne, jūs dabartinės savybės rašote. Kokia jinai yra prigimtinė, ją praktiškai gali nustatyti tik tai ir vedos gydytojas, bet yra tokia viena taisyklė, jeigu aš žinočiau, būtų gerai ir ne, bet sunku mane sužinoti. Bet svarbiausia yra tai, jeigu aš gyvenu pagal savo prigimtinę kūno konstituciją, reiškia, aš nieko nesirgu ir esu sveikas ir man nieko nereikia. Tada aš galiu netgi klausyti savo vidinio balso, kad mano organizmas žino tai, ko jam reikia. Tačiau dažniausiai dėja mūsų dabartinė konstitucija yra kita, negu buvo prieš tai. Pavyzdžiui, aš irgi asmeniškai buvo visą laiką kitos konstitucijos, paskui pas mane vyravo vata konstitucija, dabar vėl jaučiu kaip didėja kita konstitucija. Taip grubiai paėmus. Yra došos dar skiriasi ryte, vakare, žiemą, vasarą, jauname amžiuje, vėlesnėme amžiuje. Taigi, priklausomai nuo kiekio to elemento, čia toks, galima sakyti, tokia energija arba elementas, energetinis elementas, kurio yra daugiausiai mano kūne, to pavadinimu ir vadinamas mano kūnas. Tai yra, jeigu mano
kūne yra daugiausia žemės energinio elemento, tai aš žemės tipas, vadinasi kapha. Jeigu oro ir eterio, tai aš esu vata. Na, o jeigu ugnies, tai aš esu pita, ugnies elementas. Vadinasi, tai penki elementai, iš kurių sudaryta kūrinyje, kalbant apie žmogų, sutraukiame į tris elementus. Ir kūno tipai yra trys. Tai kai mes sakom, kad ajurveda individualiai kiekvieną maitina ir gydo, tai tas individualumas jau čia gydytojo reikalas, tačiau šiaip mums užtenka žinoti, kad yra trijų rūšių kūno tipai. Tai yra oro, ugnies ir žemės. Ir nuo to viskas prasideda. Visas linksmumas ir visas mūsų stebėjimas, pirmiausia savęs, paskui mūsų aplinkinių ir paskui atsiranda noras gilintis į ajurvedą. Šitos došos